sėda. Tai laukia. Tai nieko tokio, portalas negau didelės. Dar neduodas komandą, kur ta veikia, stabdo. Ar ši mergina? Palaukiu. Tam tai batareikos pavyksta. Tai gerai, vėl. Pone Daugantinė, paklausim Velykos. Velykų, da, tau visos savaitės finalas, kaip galima sakyti, pasitinka automobilis rautas, na, kaip pasitinkam, tai matote puikiai, postai jau dirba, šiandieną to ilgojo savaitgalio pradžia ir šiandieną jau pradėjome dirbti tikrai intensyviau. Tai kaip ir ne kartą buvo skelbta, tiek šiandieną, tiek visą savaitgalį, tai yra šeštadienį, sekmadienį ir pirmadienį, dirbs tikrai labai gausios policijos pajėgos. Na ir tikslas, kaip ir iki šiol, buvo užtikrinti karantino reikalavimų laikymasi. Na, jeigu paprastai kalbant, tai visgi mūsų noras yra apsaugoti tuos žmonės, kurie patys saugosi, kurie nori išvengti tos ligos ir na, padėti susiprasti tiem, kurie patys savarankiškai galbūt nesusipranta, kad reikėtų mažiau judėti, kad reikia laikytis tam tikrų reikalavimų. Tai viso savaitgalio metu tą ir darysime, dirbsime kontrolės postuose, postai bus ir stacionarus, ir mobilus. Taip pat dirbsime ir geležinkelio stotise, užsuksime ir autobusų stoti. Nors iš tikrųjų autobusai vėlgi jie važiuoja tais pačiais keliais, tai jie gali būti kontroliuojami ir kontrolės postuose. Na, vykdysime tikrai gausias priemonės tam, kad padėti žmonėms ir apsaugoti juos nuo klastingos ligos. Postų darbo laikas koks bus? Ir naktį būdės, ar vis dėlto kažkoks laikas bus? Na, bet kokiu atveju intensyviausias postų darbas bus tuo metu, kai yra intensyviausias eismas, tai be abejo dienos metu. Tačiau nakties metu ir iki šiol mes jau būdavom, na, mobiliais postais dirbdavome, tai yra atsirasdavo tam tikroje vietoj postai, kurie ir vykdydavo kontrolę. Tai naktį lygiai taip pat gali būti bet kurioje vietoje postas ir lygiai taip pat atlikti patikrą. Bet be abejo, pagrindiniai srautai ir pagrindiniai didžiausi kiekiai policijos pareigūnų dirbs dienos metu. Na, žinot, spūstis iš esmės susidaro dėl dviejų dalykų. Vienas dalykas tai yra automobilių srautas didelis, kitas yra kontroliuojančių pareigūnų skaičius. Tai, kaip ir minėta ne kartą, šį savaitgalį iš tikrųjų dirbs daug gausesnės policijos pareigūnų pajėgos. Na ir iš tikrųjų tikimės, kad ir vairuotojai, gyventojai bus supratingesni ir visgi nevažiuos be reikalo ir tie srautai tikimės bus mažesni. Na, be jokios abejonės mes galim vertinti situaciją tuo metu, kokia jinai yra ir jeigu matome, kad iš tikrųjų kyla tam tikros eismo problemos,
tai galime posto veiklą keisti ir policijos pareigūnai gali tiesiog ne visas transporto priemones tikrinti, o pasirinktinai atsižvelginti tai, kas važiuoja, koks kiekis žmonių važiuoja, koks automobilis ir taip toliau. Tai į tai galima be abejo atsižvelgti. Bet mes dar kartą kartoju, tikimės, kad na, tų srautų tokių nebus ir nereikės mažinti kontrolės funkcijų, kontrolės priemonių kažkuriem tai automobiliam. Tai kaip ir iki šiol buvo visą laiką, yra vyriausybės nustatyti tam tikri kriterijai, kuriuos atitinkantis asmenys gali judėti tarp savivaldybių. Tai iš visų mes to ir prašome, tai yra pagrindžiančių kažkokių dokumentų. Tačiau be abejo, atsižvelgiant į situaciją, atsižvelgiant į tai, ar didelis kamštis ar ne, mes tokią praktiką jau ir dabar taikome, galime tiesiog asmens duomenis užsifiksuoti, įpareigoti asmenį pateikti tam tikrą informaciją apie jo vykimo būtinybę vėliau ir po to, jeigu jisai pateiks viskas tvarkoje, jeigu asmuo negalės pagrįsti tos būtinybės, tai galėtų būti taikomos administracinės priemonės. Tai viskas sprendžiame vietoje, atsižvelgdami į konkrečią situaciją. Ar Vilniaus mieste kontrolė kažkokia vykdysite prekybos vietas? Tai kaip ir iki šiol buvo daroma, tai tikriname ir mes, ir yra kitos tarnybos, kurios tikrina tam tikras prekyvietės. Policija be abejo atkreipia dėmesį į prekybos centrus, mes privažiuojame, pasižiūrime, ar yra reguliuojami srautai, ar darbuotojai ir klientai dėvi veidą dengiančias kaukės, taip pat ar laikosi atstumo, be abejo, tą ir dabar jau darome. Tačiau pagrindinis dėmesys visgi yra eismui, tai yra judėjimas tarp savivaldybių, taip pat žmonių elgsena viešose vietose, parkuose ir taip toliau. Bet be abejo, mes ir lygiai taip pat prekybos centrus žiūrime. Na, žinokit, ta kontrolė vykdoma pakankamai ilgą laiką ir žmonės gal jau atsirinko, ar jiem reikia važiuoti ar ne. Tai jeigu, sakykim, pradžiai būdavo daugiau tokių važiuojančių be priežasties, sugalvojančių tam tikrų pasiteisinimų, tai dabar, na, tokių mažėja. Iš esmės, arba žmonės turi pagrindžiančius kažkokius dokumentus, priežastis vykti kitą savivaldybę, arba ne. Tai yra, važiuoja į svečius tiesiog, na, kas į Vilnių, tarkim, važiuoja, tai tuos pačius prekybos centrus didesnius, vėlgi prieš Velykas visi apsipirkti nori, tai, na, tas judėjimas vyksta, tačiau tų tokių, sakykim, pasiteisinimų, kaip anksčiau buvo, kad reikia vištas paleisinti ar šiltnamį nuvalyti nuo sniego, kurio dabar jau nebėra, tai tikrai mažėja.